Šviesinak tas. Šilta ir švelniai tarytum vidinę tavo šlaunų pusę. Tarytą prasnūsi, dieną prabūsi, naktymė būsta, prabūsi per pusę su manimi. Už langų pustys, kaip ir pustė, būsiais už langų. Šalnų už delnai šalti lyti, baltą obelodą. Lyti sodas pustuštis per platų užmatomą plotą. Džiausto, baltai išvelėtas paklodžių drobės, mirusios motinos, sunkios ir lėtos, gėlėtos jų suknios, retai besapnuojamos, šnera. Švelnioj, mano švelnioj, man dovanoj mane, silpna ir švara. Une nuit claire, chaude et douce, comme la face interne de tes cuisses. Ce matin-là, tu dormiras, le jour, tu te réveilleras, la nuit, tu seras à moitié à moi, somnolente. Derrière les fenêtres, le vent balayera la neige, toujours, toujours, une avalanche. Derrière les fenêtres, les paumes gelées par la gelée touche la peau blanche des pommiers. Le jardin s'étend presque nu à travers une large étendue à perte de vue. Lourdes et lentes, les mères mortes étendent les draps de lit battus à blanc, leurs robes à fleurs qui reviennent rarement aux rêves, froufroutes. Ô douce, ma douce, tu t'offres à moi, faible et vile. Naktis yra didelės. Pirmas. Pražysta naktį rusvas tavo krūtis ir į taikos aliejinis rūpjūtis užliejamus kilniom aiškiaregystėm. Mes būtini atodusio matmuo įrodė mūsų permainingom lūpom ir sodo obelį pakalniukui į jį lėtai apsunkusi žengi paskui lakštingalą. Giesmėnį brydus, nerytas dar, sudygusi ugnis ir lapų gyslos, ir balti kamienai. Švelnioji mano, apkabink kelius, mažyti pilkas meilės talismane, tyloj negirdimas, sėdėk ir verk, ir vilkis, kol ištrykš buodanfam, po mano pirštais, didelė naktis, šiai paskutiniai Dieve. Atnašystai. S'ouvre la nuit, rue baissante et sain, et cette août loin docile nous inonde de noble clairvoyance, nous requiert
la mesure du soupir et l'ode pour nos lèvres changeantes. Et le pommier du jardin, la brume des vallées, en ailes pesantes, lentes, tu t'avances. Après le rossignol au champ immergé, non pas encore le matin, le feu germé et les veines des feuilles, les troncs blancs, ma douce, étreins tes genoux, mon petit, mon gris talisman d'amour, inaudible dans le silence, sois assise et pleure, espère jusqu'à la jaillissante voix d'enfant sous mes doigts, grande nuit pour cette dernière offrande aux dieux. Antras. Garavo smalkės, merkėsi mairūnai, noragas kaukolę užgavo tamsoje, mes įtempti ir smelkės mano kūnas į tavo naktį, švyti naktyje, naktyje žaltvykslės, vandenų išplautas, boluos kaip griaučiai tavo kambariuos, juodon naktin išplaukusiųjų plaustas, juoda naktis, akidobėm žioruos. Bet tu regi, kaip išganingai švyti, dvasingiai iš šikšnosparnių veidai, ir išmanai tą laikinumo dydį, gaisrų ugnis, o nuoskriaudų aidai. Kai suskaičiuoju, liekame vien mūdų, ir aukuro nuskilusi briauna, aiškia regystė šaukianti minutė, švelnioji mano, apkabink mane, sušildyki, medėja baltos rankos, suvilgyk žievę, aptakioj liepsnoj, ir aklą dievą prie širdies prilenki, šventa giesme šantam danglę kupoj. Se propageait l'âcre fumée, se refermaient les marjolaines. Un soc dans l'obscurité a heurté le crâne. Nous nous sommes tendus et mon corps pénètre ta nuit. Luisent dans la nuit les feufolets des ténèbres rejetés par les eaux. Il blanchira tel les ossements en tes demeures. Le radeau de qui a pris la mer à la nuit noire brasillera de ses yeux évidés. Mais tu perçois la lueur salutaire de la face animée des chauves-souris et tu sais cette mesure du provisoire, le feu des incendies et les échos des offenses. Au bout du compte ne reste que nous deux et un éclat d'autel brisé, la minute qui réclame la clairvoyance. Ma douce, prends-moi dans tes bras, humecte l'écorce dans le fuseau de la flamme et incline le dieu aveugle contre le cœur, par le cantique, chantant dans la coupole. Trečias. Mažytė pilkas meilės talismanė, smuikuoja smilga vakaro verlenas, ir skęsta lūpa žiedžių patale, auksinio sklastymo tiesiausia biržė, ir tyliai plasta ugnės palviai viržiai, viršum šilų, o debesio galva,
Kurianas tarsi nieko nepamiršo. Krūtinė šarvas, krūvina lasta, dalyja mūsų laisvę ir nelaisvę. Kregždė urvinė, jos ranka šalta, jau nusiskynė rusvą tavo vaisių. O miesto skruzdėlynė mes beteisi, ir nežinėjau, kas už ką ir kas prieš ką. Tik tai sapne visai kita ranka, tavosių žiedlapius atskleidžia tylai. Ir pamatau su nuostaba slapta pasaulį, išganinga mano lyrai. Švelnioji man, žyginti ranka mus apkabina ir matuoja karštį. Ir ant krūtinės užvinioja tvarstį ir girda mus pelynų arbata. Švelnioji man, aš jau negirdžiu, aušroj ką klieda malinis strazdas, lytėjimus užliedama žvaigždėm. Ir paskutinį lašą žiauzę viršūnėj mūsų palauštoj uždegdamas. Mon petit, mon gris talisman d'amour, Verlaine vespérale à l'archet d'Agrostide, sombre dans des draps de lierre de lèvres, la percée la plus droite de raies d'or. Et on doit en silence les bruyères couleur de feu sur les forêts de conifères, alors que la tête du nuage flambe, comme si elle n'avait rien oublié, armure de la poitrine, thorax en sang, sépare en nous le libre et le captif. Hirondelle qui se terre, sa main est froide, déjà cueilli ton fruit roussâtre, dans la fourmilière de la ville, nous sommes sans droit, et on ignore ainsi qui est pour qui et contre qui. En rêve seulement, la main est tout autre, elle ouvre pour le silence tes pétales, et je reçois avec l'étonnement secret le monde salutaire pour ma lyre, ma douce. La main fleurissant nous embrasse et mesure la fièvre, pense et enserre la poitrine et nous donne à boire la tisane d'armoise. Ma douce, je n'entends plus le délire à l'aube du merle de gui, versant sur les touchés des étoiles. Et la dernière goutte, je vous aime, qu'il allume à notre sommet prisé. Thank you.
Mes ką tik tai girdėjom poezijos vertimą į muzikos kalbą, aš taip supratau šitą gabaliuką. O prieš tai vėlgi buvo vertimai lietuvių poezijos kalbos į prancūzų kalbą. Na ir štai tas triptikas, kuris čia buvo perskaitytas, jo antraštė iškelta ir Prancūzijoje išleistos knygos antraštė, naktis yra didelis, šiuo eilėraščiu baigėsi ta prancūziška rinktinė, o jis parašytas, kaip įsiaiškinom, maždaug prieš 30 metų. Girdėjom tokią vyrišką... 78 metais, taip, tai 30 metų. Tai aš norėčiau Vlado ir paklausyti, kadangi tame jau eilėraštyje prieš 30 metų greta lietuviškų žodžių, bent jau trijose vietose pasigirsta Vuaden Fan, Džiavuzem žinoma ir Šantan Dalekupol. Nu ir Verlenas ten groja smuiką beje. Tai iš kur prieš 30 metų prasidėjo Vlado flirtas su prancūzų mūzomis? Iš ypatingo flirto ten nėra buvę. Vis tiek, aš prancūzų kalbą mokiausi mokykloje. Ir mokiausi šiaip sau. Labai dažnai keitėsi mokytojos, užtat matyt, bet paskui atėjo mūsų mokyti toksai didelis, stambus, gražus vyras. Linkevičius jau pavardė. Va, ir jisai įspūdį didžiausia darė tai, kad jis jau pats yra buvęs Prancūzijoje. Aš kai atvažiavau stoti į universitetą ir paskui pas tą pačią dėstytoją prancūzų kalbą vadinasi, teko studijuoti. Didžiausia jo svajonė buvo kada nors pamatyti Paryžių, kaip ir daugelio. Šitas mūsų mokytojas jau kažkokiais būdais pabūjęs tenai. Tai čia viena tokia aplinkybė, bet kita matyt berniukščiai buvo, kad tiesiog pasidarė sarmata nemokėti prieš šitą žmogų. Ir kažkaip greitai aš susiėmiau ir iš tikrųjų stojant į universitetą man jau man buvo formalus dalykas, tik tai tas prancūzų egzaminas. Ir paskui, jeigu nebūčiau pametęs ir toliau šitai tobulėjęs, tai aš labai jau gerai dabar išnekėčiau ir iki didžiausių smulkmenėlių suprasčiau. Viską suvokčiau prancūziškai, beje, taip nėra, nes gerokai buvo paskui jau apsileidęs dėl labai suprantamų priežasčių, kad lyg ir nelabai kur tą kalbą panaudosi. Vis dėlto šiek tiek stengiausi skaityti ir skaityti stengiausi poezijos, dar pirmam ar antram kurse ir tokį kursinį apie Bodlero vertimus rašiau, tai vadinasi, iš tikrųjų ir taip jau, ne taip kaip žmogus vien tik savo malonumą skaitydamas, bet šiek tiek ir kažkaip labiau pasigilindamas. Ir, į jauną protelį, žinoma, krenta netyčia kai kurios eilutės ten, ar dar kas nors. O čia ta Vuaden Fan, Šantan Dalekupol, tai čia yra iš tikrųjų viena eilutė, tik mano išskaidyta. Ir aš dabar nebeatsimenu, teisybę pasakius, čia specialistai prancūzų literatūros gal galėtų ir atsekt, koks poetas, kokio poeto eilutė yra šitai pacitavęs. Aš jau dabar esu užmiršęs, tik tai ištisai šitą eilutę, aš ją dar susiskaidžiau, bet skaitydamas ne originalą, o tą, kuris jau citavęs. Šitokio detektyvo. O kas labiausiai mane dabar pati nustebino, va šičia skaitant, tai
lygiai tie abu eilėraščiai, kurių datos yra parašymo beveik 30 metų, nu tiesa ir tas pirmasis Šviesi naktis parašytas. Trupučiuką anksčiau, bet beveik netoli tų 30 metų ir nu, aš dabar taip skaitau net ir jeigu to kreipinio lygiai to paties nebūtų, kuris nežinia iš kur iššoko ir aš jo tikrai neprisiminiau, nederinu vieną eilėraščių prie kito, bet ir bendra nuotaika. Man pačiam irgi dar vienas detektyvas. Na gerai, tai, bet aš vis tiek noriu to flirto klausimą rimčiau pasvarstyti. Nes eilėraščiuose ir be citatų, nu, kurie čia iš mokytojų dėka atsirado, keliose eilėraščiuose pasirodo prancūzės. Viename paryžietės ten, eilėraštį rašytume Amerikoje, man rodos, ten prisiminamas Kandinskis, visokie raudonbarzdžiai ir jų paryžietės. Ir kitas eilėraštis, kurį mes čia dar girdėsim, kur yra apie tris gyvenimus, kur poetas sakosi iš pradžių gyvenęs arklio gyvenimą, kitą gyvenimą paukščio ir trečią gyvenimą poeto ir tame poeto gyvenime iš karto atsiranda prancūzės, kurios jį migdo. Iš kur visą laiką šalia Vlado tos prancūzės? Nu, gal čia tik tai įvaizdis toks. Kas čia dabar atsakytų, iš kur čia kas atsiranda? Nu, tame paskutinėme eilėraštyje, tai gal ten tokių truputėlį ir yra žaismingų realijų. Tas eilėraštis, kuris tikrai dar paskaitysim vakar ir rytoj, vadinasi, ten nu, už tuose realijose, kurias yra užuomenų, taip, tenai atsiranda neišvengiamai prancūzų, nes tų realijų pagrindas yra toksai prancūziškai bendraujančių Europos poetų sambūra Kapalest, nu, susitikimai paskui ir poezijos festivaliai jau iš tų susitikimų išaugę ir ne vieną kart yra ten tekę būt, tai ten šmėkščiojo šiek tiek ir prancūzių, nors prancūzų daugiau. Bet jie ir iš čia pateko tik prancūzų. Na, dieve mano, nu neįdomu apie prancūzus būtų rašyti. Ar ne, Dainiu? Jau tikrai buvęs tenai pat. Jau tikrai. Gerai, nekankinsiu daugiau Vlado, bet tada... Bet ne, jas pakankinti. Taip, apie tai aš ir galvojau, ir kadangi baigėsi knyga šituo eilėraščiu, kur čia Asta ta sėdi, va ten Asta sėdi, bet noriu paklausti Astos, kas ją patraukė link šito eilėraščio, ar ir kas jie su Vladu, ar tik tai Pasvalys, ne tik Pasvalys, bet ir prancūzų kultūra. Tai vat, kodėl, kaip tas atsirado noras išverst šitą eilėraštį kartu su Marku Fontana, taip? Koks čia pamušalas to sumanimo? Iš ties tai noras ne mano buvo, ir apskritai aš ant to plašelio pernelyg garbingai tenai išrašyta. Tiesiog po vieno poezijos pavasario prancūzų poetas Markas Fontanas susižavėjo Vladuko kūrybą ir užsimetė išversti keletą jo eilėraščių. Tuo metu aš kaip tik pasimaišiau po ranką ir ką aš jam duodavau tą pažadinį vertimą Pasvalio molį, o jau po prancūzas ten jau tas figūras priesdavo. Paskui mes dar derindavom kartu su Vladuku ir labai mes ten, sakykim, nuo tos prasmės ir kad išsaugotumėm tą daugia prasmiškumą, ar mes labai lankas ir
ir valandukas vis ten mus atitaisydavo. Tiek čia va tos... Na gerai. Jums didžiąją dalį knygos išvertė Genovaitė Dručkutė. Ir iš kur mergaitė tiek drąsos imtis Vlado poeziją, kur žaidžiama žodžiais, kur žaidžiama garsais, kur žaidžiama aliuzijomis, kur žaidžiama tų pačių Pasvalio moliu ir šiaurės Lietuvos realijomis ir alumi ir taip toliau. Tai kaip visą tai ryštis perkelti į prancūzų kalbą? Tai tikrai, dabar jau po jūsų žodžio aš visai pasijusiu kaip ta Marija Melnikaitė, iš kur man tiek tos drąsos. Bet Kęstutė, aš priminsiu, kad jūs pats esat įsipainiojęs į visą šitą reikalą. Tai matai, nežinau, ar čia šalia tų prancūzių ar prancūzų, bet jūs tikrai esat įsipainiojęs ir aš priminsiu, kai jūs prieš keletą metų, dabar jau gal prieš kokį porą trejetą, man sykį paskambinote. Ir gal net ir daugiau. Nes knygai išėjo trečiais metais, dabar jau mes esame aštuntuose. Tai va, tai netgi dar ir jau visai sena istorija, ir tikrai jau istorija. Va, ir jūs tada pasakėte, kad štai yra toks poetas Vladas Braziūnas, kurį aš be abejo puikiai žinau, nes aš skaitau lietuviškai, ką Vladas rašo. Ir kad Vladas dalyvauja būtent tame Kepalės festivalyje. Ir jam reikėtų nusivežti keletą tekstų prancūziškų. Ir ar aš negalėčiau padaryti tokio, na, juodo, labai juodo vertimo? Na, kad daugmaž prancūzai suprastų, apie kągi tas lietuvių poetas rašo. Na, tai dar jūs dabar mano vedėjas. Tai irgi matys svarbu. Nors, aišku, aš čia trupučiu kadriukauju. Na, pasakiau, kodėlgi nepabandysiu. Priėmiau kaip kokį iššūkį. Pabandysiu, nors tiesą pasakius, man tokia mintis versti lietuvių poeziją į prancūzų kalbą, tai kirbėjo jau labai seniai. Bet kai niekas neprašo, tai nedirbi to darbo ir nesijimi. Tiesiog, na, pabandžiau. Žinoma, irgi panašiai kaip ir Asta, iš pradžių dar parodžiau Vladui, kartu kalbėjome, diskutavome, derinomės. Aš irgi bijojau nuklysti į lankas. Žinoma, aš puikiai suprantu, kad vertimas yra vertimas ir praranda tikrai nemažą dalį to originalo žavesio ir to viso daugia prasmiškumo. Na, bet pabandžiau, Vladas liko patenkintas ir taip aš įsivažiavau. Įsivažiavau tekstas po teksto ir taip susiklostė, kad va, Lietuvoje viena knyga išėjo, Petro Offseto išleista, kartu su lietuviškais tekstais, lietuviški ir prancūziški. O štai kita knyga išėjo ir Prancūzijoje. Ir na, man buvo toks ir paskatinimas, kai pasiekė gandai per tą patį Marką Fontaną, kur išėjo įpainiotas, kad prancūzai mūgėje pamatė tą knygą Amparfė, kuri yra išleista Lietuvoje, paskaitė tuos vertimus ir prancūzai viską suprato. Tai reiškia gerai, tai jeigu jau prancūzai suprato, tai ką, tai galima versti. Tai va, tai viskas susiklostė. Gerai, ačiū. Dabar aš jau nežinau, čia kažką aš pasakysiu irgi, kadangi jau esu įpainiotas ir tos vertimus. Bet gal pirmą dar poezijos pasiklausom, Vladai? Kažkaip dar nesinori pradėti prozą. Sekės. Seklyčioj gėlės ir atgailos, pirmoji karta nuo Žalgirio, majorų peklos, iš kur paimsi tiek valgymų, ugnis per žiemą paseno per žiemą vandenis, duona mūsų visų supuolus ir nusigandusi, šienas po baltas taltėse, nuo Vytauto kario riešo, valdysi, ar tik suskaldysi, tylėsi, vis tiek gailėsis. Balsta balsas, sniegai, iš akėjusių kaulų senkrės, auksas sidabrės, o kaip be pelenų rusensime. Tamsa laimins, šviesa tiršta, šviesa laimins, tamsa tylės, bliauna gėriuko galva nukirsta, be balso krauju iš gerklės.
mère aux gros yeux ronds. Les fleurs et les pleurs dans le séjour, la première génération après Grunewald. Des nobles, des majors, une masse, une foule, où aller chercher du pain? Le feu a vieilli durant l'hiver, les eaux ont vieilli durant l'hiver. Le pain de tous les jours, tout rassis, apeuré et dur. Le foin sous la nappe blanche, la main d'un chevalier de Vitautas. Gouverneras-tu? Diviseras-tu seulement? Te tairas-tu? N'importe, tu te pleureras. La voix s'éteint, des neiges, des eaux poreux, de vieilles forêts argentées et dorées. Le feu couve-t-il sous la cendre? La nuit sera bénie par une aube dense, la lumière sera bénie par le noir silence. Sans voix, belle, la tête coupée de l'agneau, le sang du cou coupé. Girtas vagonas, Bratislava Vilnius. Kai leidausi aš per gelžkelius, nelaimingus ir karštus, netu prie šalies palinkus ir nematomas kraštas. Lies kalnus tarp ukalnės prakaito kvapą, liepas lapkotį šlapę prabes pro užakusią asą. Sulapojas atsilapojas švarko pasenusio atlapas. Ten girtas rempoja laivas per akmenės. Atsimeni palaužtą kojį, neblaivų taip pat albatrosą. Trasą į rytus kloja, vakarai išsižioja Europos. O vakarai čia tyko, tarpų kalnių atvažėlės. Aguonos akis iškliko, palei gelžkelį šlynas. Mėlynas, mėno mėtos, įsikabina į kraštą, debesio ar planetos, ar interneto pašto. Kaip prisakėjai, pavalgiau, jaulieną gardį kaip retą, išgėrėm už ją pavalgiau, dieve duok jai sveikatos. Mėnesį prilaužę, gulėjom ir laužėm dešrą, lankėm pilis kalėjimus ir tuos, kur vyram į dešinę. Svyrom ir vėl stiprėjom, nuo vyno ir nuo tikėjimo. Sukirpo tos geležinės mylės, nuėjo vėjais, nuėjo garais ir nuodegom, neištekėjusiom nuotakom, klastingai ryškėjančiom nuotraukom, nuotolių nuo iki būtų išsigalvota. Dukraitė sėga ant puodo, reikia, girdi kaip per sapną juokias. Rėkiai kaip akį žalsvėjo. Myliu tave kaip savo silpnas akis, silpstančias. Pasilgau tavo valsavimu, mano pasilgusio. Bratislava Vilnius. Quand je passais par les chemins de fer, malheureux et brûlant, sans toi, penché sur mon épaule, dans un pays qui n'est pas le mien, touche les montagnes, les cols, l'odeur de sueur, la feuille humide du tilleul, passe là dans une anse sans œil. Quel bateau ivre rimbaude là-bas sur des pierres feuillues, les pans flottant au vent d'une veste usée.
Te rappelles-tu cet infirme boiteux, ivre aussi, l'albatros? Avide de l'Europe, l'Ouest perce un chemin vers l'Est. Et l'Ouest guette ici dans les jeunes bois d'école, des coquelicots aveugles, à côté des rails, l'argile bleue. La lune chancelle, s'accroche au bout d'un nuage, ou d'une planète, ou de l'Internet. Comme tu as dit, j'ai mangé de la viande de porc succulente, nous l'avons arrosée après, mon Dieu, à sa santé. Dans les salles et près du feu, nous nous reposions et nous nous la partagions. Nous visitions châteaux, prisons et cabinets, messieurs à droite. Nous chancelions et nous nous relevions du vin et de la foi. Les milles ferrées, il n'y en a plus. Emportés par le vent en vapeur et en lumignon, en fiancé vieilli. En photo tirée perfidement, en distance de... Ah, c'était, c'est inventé, notre petite fille sur son pot. Tu vois, tu entends comme elle rit dans son rêve. Vois-tu ses yeux verts? Je t'aime, comme mes yeux faibles, faiblissants. Il me manque ton souffle, comme tu manques du mien. Tai kelis žodžius norėčiau pasakyti ir nuo savęs apie šitą knygą, kuri pernai išėjo Paryžyje. Na tai norėčiau priminti, kad Vladas Braziūnas yra trečias lietuvių poetas per visą Lietuvos literatūros istoriją, kurio eilėraščių vertimai į prancūzų kalbą išleisti atskira knyga. Pirmasis buvo Juozas Tesliava. Jo rinkinys Coup de Vent 19 metais išėjo Paryžyje su Oskaro Milašiaus įvadu. Antroji knyga buvo Marcelijaus Martinaičio rinkinys Debesų lieptai, kurią išvertė Ugnė Karvelis 97 metais. Ir štai dabar trečiasis yra Vladas Braziūnas. Juozo Tesliavos knyga liudijo ono meto lietuviškojo avangardo bandymus eiti į pasaulį,
prieš žemės sukimasi, taip skelbė poetas. Ugnės Karvelis vertimus paskatino, atkūrus nepriklausomybę, suintensyvėjęs lietuvių rašytojų bendravimas su vakarais. Vlado Braziūno knygos, nes jų yra jau trys prancūziškai, sietinos su kultūriniais Europos Sąjungos ir jo einančių šalių projektais, jis skiriama vakarams išsižiojusiems Europos, kaip sakoma, eilėraštyje, kurį ką tik girdėjome. Taigi, Vladas lenkia savo abu garbingus pirmtakus tuo, kad, kaip jau sakiau, čia jau trečia knyga prancūziškai. 2003 metais išėjo būtasis nebaigtinis Emparfė, kurį vertė Genutė ir nu, prie kurio šiek tiek aš buvau prisidėjęs, tą istoriją girdėjom. Vėliau po 3 metų tie patys eilėraščiai buvo perspausdinti Slovakijoje, išleistoje nedidelėje knygelėje kartu su vertimais į slovakų kalbą. Kaip? Nu, bet dalis tu buvo. O štai pernai išėjo jau didesnės apimties rinktinė Ranso Renui, naktis yra didelis. Čia iš viso yra turbūt apie 40 eilėraščių kažkas. Kiek? 39, rodo, žiūrėkit, atskaičiau. Bet. Ir žinoma, tai yra lyginant su 16, rodos jau priskaičiuoja bibliografai Vlado knygų, kurias jis yra parašęs ir neseniai išėjo lietuviškai didžiulė rinktinė kartu su plokštele. Ir dviem plokštelėm vakar yra rytoj, kurie vadinasi. Žinoma, ta dalis yra palyginus maža. Bet man atrodo, kad vat, prancūzai iš jos jau gali susidaryti tam tikrą vaizdą apie tai, kas yra tas Vladas Braziūnas. Aš jau sakiau, kad reikia drąsos versti Vladą Braziūną į kitas kalbas, nes jis labai susijęs, vėl grįžtelė, dviem plokštelėm vakar yra rytoj, kurie vadinasi, žinoma, ta dalis yra palyginus maža. Bet man atrodo, kad vat, prancūzai iš jos jau gali susidaryti tam tikrą vaizdą apie tai, kas yra tas Vladas Braziūnas. Aš jau sakiau, kad reikia drąsos versti Vladą Braziūną į kitas kalbas, nes jis labai susijęs, vėl grįžti, arba Biržiečių, arba moksliškai šiaurės rytų panevėžiškių. Šiaurės aukštaičių panevėžiškių. Šiaurės aukštaičių panevėžiškių. Mes su Vladu... Šiaurės panevėžiškių. Bet mes savo su Vladu esam šiaurės aukštaičiai panevėžiškių, bet yra tam tikrų niuansų vis dėlto tarp Biržų ir Pasvalio tarmės. Bet žinoma, tai yra tarmės nukirstom galūnėm, kurias Vladas yra pašlovinęs viename įrašti. Ir čia mes rungtyniaujam su tais, kuriems kelia lietuvių literatūrą atvėrė Jablonskis, pasirinkęs suvalkiečių kalbą ir jų išdainuojamas galūnės. Mums atrodo, kad mes daugiau sutaupom laiko ir mūsų tarmės yra modernesnės, trumpesnėmis galūnėmis, kaip visos europietiškos kalbos. Tai suvalkiečiai čia išlaikė savo dainas. Nu, bet jeigu jie dainuoja, mes kapojam, viskas susideda gerai. Keletas žodžių dėl tų vertimų. Iš tikrųjų, atkurti ir tas realijas, kur, sakysime, kartais kokios patarlė parafrazuojama ir be to konteksto, jinai prancūziškai nieko nebesako. Nu, ar pagaliau net ir tą pasaulio mitinį vaizdinį. Elena Baliutytė yra gražiai aptarusi Vlado Braziūno poezijos mitologiją, pastebėdama, kad jis daugiau orientuojasi į tą apatinį pasaulio pusę. Net ir paukščiai čia
siejami su pažeme, ten strazdas, vandeninis strazdas, arba urvinė kregždė, dugnu laksto. Nu, ji sieja tai irgi su šito krašto karstiniais ryškiniais, su smegduobėm, kurios dažnai atsiveria. Vladas Braziūnas yra užsiminęs apie sutartinių smegduobės, primindamas, kad ir kultūroje gali būti tokių pragarmių, kurios paslaptingos ir vilioja. Nu, žinoma, galbūt Europos tom smegduobėm nenustebinsi, bet štai Genovaitė Druskutė teisi, kad prancūzai supranta ir randa apie ką kalbėti. Prancūziški vertimai, kaip yra įprasta Prancūzijoje, čia vertėjai nerungtyniauja su poetu fonetikoje, kai kurie rašyti sonetai, čia įgyja kuklesnė forma, bet tai tam tikras garsų pėsakas vis dėlto yra išlikęs ir skatina ir prancūzų skaitytoje įtempti ausį, įsiklausyti ir Karolinos skaitymę, man rodosi, prancūzišką fonetiką pakankamai aiškiai jautėsi, kad tai yra poetinė fonetika. Ir man rodosi, kad labai poetiškas yra to, ką tik mūsų girdėto eilėraščio Girtas vagonas, Bratislava, Vilnius, vertimai, tai kaip išrasta vakarų didžiosios Europos metafora, arba tas rembojantis laivas, lietuviškas naujadaras, nu, kuris turi atitinkamą prancūzų atitikmenį, išlaikyti intonacijos vingiai. Taip yra ir kitose eilėraščiuose. Na, Vlado Braziūno, tie paskutiniai eilėraščiai dažnai yra atsiradę vagonuose, lėktuvuose, keliaujant kartu su prancūzėmis, prancūzais ir kitų kraštų poetais. Jis yra aktyvus Vidurio Europos poetų sambario Cap à l'Est, tai yra rytų iškyšulys dalyvis. Ir iš to rytų iškyšulio, tarpininkaujant prancūzų kalbai, jo eilėraščiai sėkmingai keliauja į didį poezijos žemyną. Grįžtam prie poezijos. Ankstyvaisiais viduramžiais prūsų varžybų buvau nuvarytas, dar gyvas duobėn, guldomas kniūpščias, priekinės kojos priklaupiamos, paspaudžiamos po krūtinkauliu, trakšt pirmas ir antras kaklos lankstelį, akys saulės laidos kryptimi, kur už jūrų žuvėdai aukštyn iškeltas pasturgalis. Aname arklio gyvenime prakaitavau vokiečio šachtoje Banska Števnicoj, žiurkinoje tamsoj apžlibau vieną naktį, stojus mėnulio tarpijoms išvedė kūtin, paskiau pamažėlis naktim, tunkant jaunam į pilnatį, leido ganyklon, akiukliai platyn vis, platyn pripratino. Aname arklio gyvenime iš Naugarduko į Vilnių atvežęs Mickevičių, klaidžiojau miesto gatvėmis ant medinių koturnų, numirti visi į tą mylimą šalį, į Vilnių, dabar vaidenuosi Belmonte, būna kad ir Sereikiškėse, baidausi vagių ir mašinų, ant sprando tampau policininką tolimo miško spalvos.
sename paukščio gyvenime. Dirbau Lakštingalą, kalnų ir slėnių mieste prie Dugnojaus, miškais aptaisyto, gyrių laukų Lietuvoj, keldavau šienpjovius. Aname paukščio gyvenime, visą vos temusią naktį iš gegužės į birželį, ėjau iš proto, visą Bratislavos naktį, ėjau lenktynių su vakaro, paskiau ir su ryto paukščiais, visus juos užtrenkdamas, ryto pasiutus gegutė, vis tiek užklupo poetą nuo kintelį, eurocentai kišeniai, kišenė kitam kambarį, lieka meilė, viltis ir rekrūtai, pats užkupuosi. Aname poeto gyvenime pastebėjau, kad visos prancūzės važiuojam, gulim ar skrendam, migdo mane, vos šalia, kad nereiktų kalbėtis žodžiais ar rankom, ar pirštų, karštų pagalvėlėm, ar lūpų, kraščiukais, sapnuoju uždaroje erdvėje. Hier et demain. Dans mon autre vie de cheval, j'étais coursier. Lors d'un enterrement dans le haut Moyen-Âge, les tournois des Prussiens, moi crevant, poussé encore vivant dans une fosse, tête contre terre, les jambes de devant courbées, pliées sous la poitrine, crac, les deux premières vertèbres du cou, les yeux vers le coucher du soleil au bout du monde, la croupe en l'air. Dans une autre vie de cheval, j'étais mineur chez un Allemand, à Banska, Stiavnica. Dans le noir total, j'ai perdu la vue. Une nuit, sans un seul éclair de lune, on m'a mené à l'écurie, puis peu à peu, chaque nuit, quand la lune grossissait, on me laissait paître. La lumière s'est faite une nouvelle habitude. Dans une autre vie de cheval, j'ai mené Miskiewicz de Novogrodek à Vilno. J'allais dans les rues de la ville, errant sur les cothurnes en bois, pour mourir, comme tous dans notre bon pays. À Vilnius, maintenant, je hante le Belmont et les jardins des Bernardins. Des fois, j'ai peur des voleurs et des voitures. Sur mon dos, je porte un policier, couleur d'un bois lointain. Dans mon autre vie, vie d'oiseau, j'étais rossignol, dans une ville de monts et de vallées sur le Danube, ornée de forêts. Et dans la Lituanie des bois et des champs, je réveillais les faucheurs. Dans mon autre vie d'oiseau, fin mai, début juin, pendant toute la nuit claire, je perdais la raison, toute la nuit, de Bratislava, je rivalisais le soir et puis le matin avec les oiseaux, je gueulais. Le matin, un coucou cinglé a soudain surpris le poète, nu comme la main, des euros centimes dans une poche, la poche dans la chambre à côté. Il reste l'amour, la mort et les recrues. Coucou, me voilà. Dans mon autre vie de poète, j'ai vu que toujours les Françaises, dans les trains, sur les couchettes, en avion, me bercent avec des mots ou les mains, le bout brûlant des doigts, le bout des lèvres. Mon rêve est dans un espace clos. Aucun besoin de parler.
gyvenimų išpažinti, nu, galėtumėm beveik ir bėgti šį vakarą, bet gal iš čia dalyvaujančių šitoje jokioje aplinkoje, kas nors nori ar pakamantinėti, ar ką nors pasakyti apie šią poeziją, jos vertimus. O kaip Vlado Braziūno pavardė tikras prancūzas, negirdėjęs jo ištartų? Taip, taip, dažniausiai kirčiuoja galūnę. Bazinas? Brazinas. Bazina. Arba Brazina. Taigi, Masinas. Masinas. Komu pronunciu tie būdų linodžių Vladas Braziūnas? Amosai. Vladas ko? Vladas Braziūnas. Ну ты че, не тикри французы, че, курия жино, ну, бебет, бед, курия рагирде, летушкой так. Pavyzdžiui, rusai iš pradžių Greimo pavardę versdami pagal prancūzišką transkripciją rašydavo Grema. Ir buvo kai kuriuose net moksliniuose straipsniuose Grema. Vėliau jie suprato, kad čia kitaip. Taip. Gal profesorė Baužytė ką nors apie dviejų poezijų santaką norėtų pridurti? Iš tikrųjų mane nustebino tas toks noras ir siekimas tiesiog sulieti į vieną pasaulį. Būtent prancūzų simbolistus, nes aš čia daugiausiai dirbėjau simbolistus. Rainbow, Verlaine, čia buvo aluzijos į Baudelaire'o Albatrosą, į Rainbow ir tą laivą. Nu, nežinau, reikia įsiskaityti, ar tai buvo grinai tokios paviršutinės aluzijos, ar gilesnės, reiktų daugiau įsiskaityti į tekstą, bet aš iš tikrųjų esu maloniai nustebinta ir galvoju, kad čia yra kažkokia tai kryptis lietuvių poezijoje. Toks europietiškas lietuviškos poezijos variantas iš vienos pusės. Mes matome tokią lyrišką, netgi sakyčiau, kai kur gedulingą intonaciją lietuvišką. Ir tokia verlenišką, sakyčiau, melancholiją, kurios susilieja į vieną. Ir savotiškas netgi yra kai kur žaismingumas. Toksai tai rodo, kad mūsų poetas yra iš tikrųjų, jis išgyvena šitą prancūzišką poeziją, nuotaiką ir galbūt jis jaučiasi tą prancūzišką, paryžietišką tokią atmosferą, jaučiasi, kad jis jau yra pauostęs to, ne tik tai to rytietiško iškišulio, bet ir vakarietiško iškišulio, su kuriuo dėja mums jaunystėje ten neteko susiliesti. Tai aš sveikinu poetą ir galvoju, kad jis yra atvėręs kažkokį tai naują kelią arba atvertęs naują klodą, naują vagą lietuvių poezijoje. Tiek tik galiu pasakyti. Ačiū, profesorė. Aš manau, kad būtent Braziūnas tikrai gali džiaugtis turėdamas tokią klausytoją, kaip Galina Baužytė. Tai jau eksportinė prekė, Vladai. Taip, taip. Tai, profesorė Baužytė yra ekspertė ir eksporto ir importo prekių. Pati importuoja nemažai prancūzų. Neseniai mačiau filmą Landsbergio apie Miliauskaitę. Verlaine vadinasi tas filmas ir
jinai ten kalbėjo, ta ryškutė Janina, jos kolegė. Ir kalbėjo apie tai, kaip poetė Miliauskaitė būtinai norėjo išmokti prancūziškai, nes ji mokėsi anglų kalbą, atrodo, vidurinėj mokykloj. Ir aš tada prisiminiau, kad būtent skaičiau tam lituanistams tą prancūzų simbolizmą ir prūstą. Ir aš tiesiog jiems esu pasakiusi, kad jeigu jūs norite iš tikrųjų pajusti poeziją, jūs turite skaityti originalią. Ir aš tiesiog duodavau pažodinį vertimą, o po to reiškia aš perskaitydavau prancūziškai, nes, kaip pavyzdžiui, Verlenas sakė, de la musique avant toute chose. Tai reiškia muzika, sakau, įsiklausykite muziką. Na ir aš iš tikrųjų kažkaip tada pagalvojo, man dingtelėjo galvą, kad iš tikrųjų kažko tai paskatinau galbūt susidomėti tą prancūzų literatūrą, prancūzų kultūrą, prūstų ir simbolistų poeziją. Ačiū. Dar gal kas nori dar žodį? Prancūzaitės tegu pakomentuoja. Karolina, gal nori? Aš manau, kad labai patiks šitą knygą prancūzijoje, nes jis skamba labai lietuviškas. Vis tiek, jisai duoda suprast, kas yra Lietuva. Jis duoda toks akcentas, kur nėra absoliutiškai prancūzijoje. Aš linkiu didelis sėkmės. Ir tada jau Vladas keliaudamas su prancūzų, jis nebegalės miegoti turbūt. Prancūzas. Kas kur remboja, tai ten vis dėlto prancūzas. Ne tik rembo. Ne tik rembo. Bet aiškiai įvardintas. Gerai, tai Vladai, gal nori tu pabaigai ką nors dar pridurti? Paskaitėlė tokia. Oi, kad visai taip negalvoju, kad čia dabar kažką pridursiu. Nu, kai ateini šitai prie žmonės, tai esi pasiruošęs jiems tarnaut, vykdyt jų visus nurodymus, jeigu jie liepia ką nors daryti, jeigu klausia, pirmiausia atsakyti. O nuo savęs tai, nu, ką aš čia dabar labai prie viso šito gražaus vakarėlio jo nesugadindamas nepridėčiau. Vienintelis daiktas, tai labai ačiū visiems, kurie ir prie tos knygos tokio ilgo atsiradimo yra tiesiogiai, netiesiogiai ir visai prisidėję ir prie šito vakaro nuo jau visų dalyvių. Kai kas net ir pakytė yra, aš kažkur čia mačiau parašyta, kad čia Algirdas Klova sėdi, bet čia išsidvejino dabar. Taip išėjo, žmogus turi kažkokį, kaip tik tą valandą sutapo ir aš labai dėkingas vyram Domantui ir Saulei, kad neatsisakė šį čia ateit ir džiaugiuosi, kad atėjo ir kad šitaip tas ateimas visą laik skamba, nes kokie nors paskaitimai pertraukėjai manęs kažkaip nelabai man tas tai įdomu. Aš vis dėlto labai norisi, kad ta muzika tikroji, kaip ir eilėraščio muzika, viena su kita visą laiką kalbėtųsi, kad poezijos vertimas ar į kitą kalbą, ar į muzikos kalbą, nu, jie yra lygiateisiai vertimai. Tai šita palyda man labai gražiai yra.
šiaip tai ačiū, ačiū kiekvienam, kiekvienam ir šitų skliautų šeimininkam, didžiausiam šeimininkui, Lėlės teatro vadovui, Juozui Marcinkevičiui, kuris čia taip gražiai mūsų įsileido, parodė mums šitą erdvę. Aš tikiu, kad čia ne, po šito vakarėlio ne vienas įsinorėsim. Tai ačiū visiems, nebent iš tikrųjų dar kas nors. Muzikos dar noriu.